prašom, pastatykime čia kalėjimą. Ir aš paprašysiu vieno improvizatorių išeiti iš salės. Kas bus tas laimingasis? Audrius, paplojom jam. Šitoje kameroje sėdi labai rimti nusikaltėliai, recidivistai. O už ką yra įkalintas Audrius, mes dabar turime su jumis sugalvoti. Už ką? Telefoninis sukčius, bet žinot, tai jau per rimta. Mums reikia visiško menkniekio. Pavogė šaldytuvo, kažką dar, durnesnio, primityvesnio. Netyčia užlipo policininkų ant kojų. Netyčia užlipo policininkų ant kojų, sakėt, nusiskuto barzdą, dar koks tai pasakyti? Prijamonės gumas paskomu. Taip? Neišgirdau. Apsisojo prezidentūrą. Geras pasiūlymas, bet dėja jūs ne pirmasis. Buvo įdomus, nusiskuto barzdą ir buvo, kad užlipo ant kojos policininkų. Tai gal nuskuto barzdą policininkų? Gali būti toksai, kaip jūs manote? Nuskuto policininkų koją. Netyčia krisdamas su peiliu. Taip, nuskuto policininkų koją. Taigi, du rimti kaliniai. Pakvieskime Audrių. Ką čia groji? Grot ką nors vyriškesnį biškį. Trem. Ir ką čia reikia? Žiūrėkėdės nepatogios kažkokios. Jo. Ką tu čia keli balsą, ką? Gal džiūvėsėlių? Duok žiūrėsėlių. Kodėl mano toks savo? Kai čia tavo atsiunčia tokius valgius iš to džiūvėsius? Lažakas. Tai ką, vyrai, kuo užsiima čia? Laisvalaikiu. Kryžiukais, nuliukais žaidžiam. Klausyk, aš tau pasakysiu rimtai, tu mes durnelių laiky, gerai? Aš nelaikau. Į akis man pažiūrėk. Į akis man pažiūrėk. Pažiūrėk, nesipygėliu. Klausyk, nereikia manęs durnelių laikyti, aišku tau, už ką sėdi. Nu, aš vaikų autobusą buvau užgrobęs. Išpirkos prašiau. Молодец. A žinot už ką? Girdėjau, jau kandas nuėjo po visą. Manau, bet tai tais tiksliai nieko nežinom, kaip ten buvo. O tai čia kada įvyko? Ką, organizavom ilgai? Vienas ar su bendrininkais. Klausyk, aš su bendrininkais uždirbau visą laiką vienas. Tam ilgai treniravotės, vis tiek kažkokiu reikėjo. Visą gyvenimą sportavau. Jo, nes tam reikia labai raumeningo kūno. Jo. Tai va, žodžiu, ką? Gerai, kad aišku, pasprūkom šiaip ne taip. Kaip, pasprūkom. Vijosi. Vijosi, bėgau, tarp kitko dar vos raumens nepersiplėšiau. Kritau nuo kokių 3 metrų. Per stogą reikėjo bėgti. Raumenis tai blauzdos, taip. Bet taip, blauzdos, o Tai ant vilko, nuo vilko bėga ant vilko užtaikai beveik. Taip, aišku, ką tu galvoji. Miške viskas vyko. Ką tu man šiepi dantelius? Ką? Ne šiaip, nesipyksiu jo geriau. Klausyk, žiūrėk, nuo vieno vilko ant kito, kad neperšoktum, gerai? Jo, miški. Kaip atsirado miške, pradžio miške. Mes taip vadinam, miškas, tankus miškas, tai reiškia miesto tie rajonai. O galiu paklausti tau, aš kaip profesionalas, kaip profesionalus pagis. Taip. Pavyzdžiui, mane įdomina įrankiai. Dildė. Pala, paklausyk. Skamba mėgėjiškai, bet turbūt ne vien tik dildė. Čia pas jūs nėra tokio sustai? Čia specialiai kaip čia. Ai, nu, tai čia yra triocha visi. Jūs turit kažkokį planelį kaip iš čia? Dildė, tai yra planas kaip iš čia. Koks įrankis? Atsuktuvas ir repas? Taip sakant, rovai po vieną. Ar bandėjai atsukti?
Žiūrėk, vyrai, nelabai man čia patinka tas taip ir nežaidimas. Aha. Tai jūs gal papasakokit, kaip buvo viskas. Kaip buvo, pradė viskas vyko naktį, nes... Miške. Miške, sakė, šitą, kuris pasirodė, yra miestas. Tai tikriausiai ne iš pirmo karto pavyko, jeigu naktį nematė. Kas, gal ten buvo ir gyvūnų dar. Tai pirmiausia, treniravais ant gyvūnų. Buvo šalia gyvūnų, sakau, ir išdavė kaukimus. O jūs tarnybinį tarnybinį šuo, turėjo šviesti naktį. Švietė, į akis man truputį dabar dar vieną akį prašiau matau. Švietė, ką tu galvoji, tai ten Rusy viskas vyko. Rusy. Miške ar Rusy? Kankinau, aš ką tu nesupranti, tai galvoju čia paprastom priemonėm. O tai ką jis jums padarė? Ką padarė? Įkando. Kur kando? Į plaštaką ir vo, čia matai, kad vos neperkando būčiau rankos viešo nebijau. Kuris iš jūsų Andriucha plaukikas? Aš? Ateik čia. Katinas depiliuotas. Pagal kokį straipsnį sėdi? Gyvūnėlių išniekinimas. Laisvas. Plyki. Nu. Sėsdom. Aš nesuprantu. Kažkaip. Šaltoka, ne? Niekam. Ką? Bet tai, Tai pas mus tai turim, sakom, apsaugą. klausyk, bet tai aš čia girdėjau, paleido tave, ne? Nu, kas, tai Bet paleido? tai tu supranti, kai vieną iš jų čia iš šitos sistemos užkabini palėtį, tai jie dažniausiai nepaleidžia, o čia šią tau O paleidžia. jis buvo apsirengęs civilinę ar uniformą? Buvo uniforma, nu. Tai galvoju, mes padarysim tokį baimę, apdepiliuosim visą. Bet nepavyko, ne? Bet pradėjot, nu. Kur, nu, pakaušį. O paskui peršokai į... Nes jis man pasakė plykiai, sakau, teik čia. Depiliavo. Ir tik pakaušį? Visą kūną. Meluoja. Iš tikrųjų, tai tik pažastas. Mes girdėjom, ką kitą čuvakas. Blauzdas depiliuoju aš dažniausiai. O,